Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Esu žiauriai laiminga ir labai nekantrauju nufilmuoti šitą video, labai jo laukiau, nes filmuosiu tokį man asmeniškai svarbų video ir man yra didžiulė garbė savo kanale pristatyti Jeffree Star paletę, padaryti apžvalgą, pasidažyti, apskritai išbandyti šitą paletę, papasakoti viską apie ją jums ir apskritai ją turėti. Nes aš šiaip Jeffree Star produktų neturiu, visą laiką norėdavau, bet taip gaudavos, kad nusipirkdavau kažką kitą. Turiu vieną iluminatorių, štai čia kaip tik, nes šiek tiek su juo dažiausi, bet nelabai matosi, nes labai nenorėjau juo daug naudot, nes žinot, kad šitą iluminatorių aš esu išpeikus šiek tiek, nu ne šiek tiek, per net ne vieną savo nemėgstamiausių produktų video esu kalbėjusi apie šitą iluminatorių. Šiaip prakalbant apie visą istoriją, tai man Jeffree Star visą laiką labai patikdavo, man jisai yra labai pozityvus ir iš tikrųjų tikras žmogus, nors ir jisai turi tą tokį savo personažą, bet visą laiką jį žiūrint aš žiauriai daug prisijokiu ir man tiesiog jo asmenybė pati yra įdomi, o jo makiažas yra tikrai kitoks ir man labai patinka, kaip jisai įdeda dalį savęs į kiekvieną produktą ir kitaip nei dauguma kitų makiažo kompanijų, jo produktai tikrai išsiskiria iš visos rinkos ir pamačius jo produktą, tu tikrai žinai, kas per asmenybę sukūrė tokį produktą ir kiekvienas produktas jau vien dėl to vilioja. Įsigyti Jeffree Star paletę jau buvo mano senas užsibrėžtas tikslas ar svajonė, bet tai paletė man kažkuri nepatikdavo, tai pinigų neturėdavau, tai dar kažkas ir nenusipirkdavau. Ir kai pamačiau video, kurisai parodė štai būtent šią paletę, apie kurią šiandien kalbėsiu, aš supratau, kad man jos reikia. Nors, tiesą sakant, kai ją pamačiau, nebuvau visiškai apakinta ir nebuvau 100% sužavėta ir nesijaučiau taip, kad man tos paletės žiauriai reikia, bet tada pagalvojau, kad aš jau senai norėjau violetinių daugiau spalvų savo kolekcijoje, labai norėjau pirkti Norvinos paletę iš Anastasijos Beverly Hills, bet taip ir nenusipirkau, tai pagalvojau, reikia pabandyti. Ir šiaip visas įpakavimas mane iš tikrųjų labai suviliojo, kas nėra gerai, bet taip tikrai suviliojo. Ir labai dažnai dar su paletėm būna taip, kad jos realybėj atrodo kur kas geriau nei per video, nes tiesiog per video neišeina perteikti kartais taip tų spalvų, kaip realybė jos atrodo. Pavyzdžiui, su ta palete, kur su Shane Dawson Jeffree Star sukūrė, aš ją labai peikiau irgi per Instagramą kėliau, kad man jinai visai nepatinka ir jinai yra labai negraži, bet kai pamačiau ją realybėj, buvau tokia, man patinka, kodėl man jinai nepatiko, nes jinai yra žiauriai graži paletė ir ten yra žiauriai daug gražių spalvų. Ir nors man Jeffree pastaruoju metu labai nejungia savo spalvų, tiesiog išmėti tos spalvos paletėse būna ir kartais tokių įdeda į paletę spalvų, kad atrodo, kodėl? Ta viena spalva čia kažkokia visiškai neįtema ir jinai su niekuo nedera ir kartais jisai man taip šiek tiek prašauna, bet šita paletė tikrai buvo kur kas geresnė realybėj pamačius nei internete. Tai pagalvojau, kad turbūt tas pats bus ir su šita paletė ir šiaip jau supratau, kad viskas, Monika, laikas nusipirkti paletę. Aš labai noriu išbandyti, jau apskritai senai bepirkau kažkokią paletę ir senai bedariau kažkokį labai spalvotą įvaizdį. O Instagram'e kažkada jūs kaip tik ir prabalsavot, kad tokių reikia ir man reikia tokius daryti. Nu tai va, manau, kad šiandien kažką tokio ir padarysiu. Ir šiame video aš koncentruosiuos tik į Jeffree Star paletę, todėl jau iš karto su pilnu makiažu, tikiuosi šešėliu nesugadinsiu, nes tada būtų labai liūdna nusivalyti viską. Ir bandysiu jum perteikti visą informaciją, visus savo įspūdžius, gerus ir blogus dalykus. Tikiuosi, kad šitas video neskambės kaip kokia reklama, nes aš tiesiog per daug nenustygstu vietoje ir aš esu jau tokia sužavėta šita paletė ir tuo faktu, kad aš ją turiu, kad aš bijau, kad aš čia pradėsiu labai gražiai apie viską šnekėti ir gražinti. Ne, iš tikrųjų taip nebus. Dažnai jūs mane žinot, aš sakau viską taip, kaip viskas ir yra. Ir kokia yra mano nuomonė, jeigu paletė nepatiks, tai nepatiks. Tai šiandien tokie yra kaip pirmi įspūdžiai, aš ją išsipakavus jau buvau ir filmavau Instagramą kėliau, bet dar nei neprilečiau kažkokios spalvos, nieko nedariau, norėjau viską palikti šiam video. Gerai, man atrodo, kad galim pradėti, nes aš čia jau žiauriai daug šneku. Tai štai taip atrodo paletė, jinai yra tikrai labai nemaža, ta prasme, mano draugė rašė, jinai turbūt didesnė už visą galvą, ne? Ir aš buvau tokia, nu gal? O dabar žiūriu, kad čia kaip dvi galvas iš tikrųjų. Ir svoris šitos paletės irgi yra nemenkas. Šiaip bendrai imant paletė yra tikrai nepigi, tai aš tikrai tikiuosi, kad jinai atliks savo funkciją ir kabinėsios prie visų smulkmenų ir sakysiu viską jums, jeigu kažkas norėtumėt ją įsigyti arba tiesiog jeigu kažkam yra įdomu. Tai va, tai toks yra įpakavimas, yra dėžė, manau, daug kas jau viską būsit matę iš Jeffree Star video, bet gal kažkas nematė, tikiuosi, kad
kad kažkas nematė, tai jums bus naujiena. Tada, kai atidarai, štai yra viduj įdėta paletė. Instagram'e buvau įsidėjus, kad man šitos paletės pakuotė žiauriai primena iš Harry Potterio tas varlės. Šokoladinės varlės. Jų pakuotė, nu, tokia panašiai, aišku, yra tikrai skirtumų. Aš kai pamačiau pas jį šitą pakuotę, kai jisai pristatinėjo paletę, aš buvau tokia, kažką primena. Ir vėliau, kai aš pasiėmiau paletę, nuėjau pasigūglinau, ar aš čia fantazuoju, ar čia iš tikrųjų yra panašumų. Ir pamačiau, kad tikrai yra panašumų ir atsimenu, įsikėliau Instagramą. Ir jūsų irgi labai daug kas nubalsavot, kad taip, tikrai primena tas šokoladinės varlės. Tikrai išėmus iš pakuotės yra labai didelė paletė. Visur yra zomšas, ženkliukas yra toks kaip plasmasinis, sidabrinis ženkliukas. Viskas atrodo žiauriai gražiai, zomšas tikrai jaučiasi tokia prabanga. Nu, paletė yra tikrai mano pati gražiausia ir nežinau, kada ją kažkas pralenks, nes man labai patinka. Šiaip nesu už medžiaginės paletės, nes jos labai greitai išsipurvina ir panašiai, bet kadangi spalva yra tikrai tamsi, manau, viskas bus gerai. Štai taip atrodo vidus. Iš karto galite pamatyti, kad mano veidrodėlis yra nemenkai subražytas, bet ačiū Dievui, kad čia yra lipdukas. Tai aš jį pabandysiu nuimti ir tikiuosi, kad čia buvo tik lipdukas subražytas ir viskas veidrodžiui yra gerai. Taip, man atrodo, kad viskas yra tvarkoj. Ir čia tiesiog yra nešvaru. Pala, pabandysiu gal nuvalyti. Tada yra apsauginė tokia kaip levelė, bet jinai yra ganėtinai stipri ir stora. Ir tada jau yra paletės vidus. Kaip jūs matote spalvas, mano kamera šiek tiek jas pašviesina, nes aš esu pasišviesinus apskritai save. Tai spalvos realiai atrodo šiek tiek tamsiau. Jeigu iš karto pradedant kalbėti apie blogus dalykus, tai aišku, vienas buvo tas veidrodis, bet čia dar tvarko, nes nuėmus tą plėvelę viskas yra gerai. Bet vienas dalykas jau iš karto, kurį pastebėjau ir kuris man nepatinka, tai yra vat būtent štai ši spalva. Jinai yra spindinti rožinė. Tikrai matosi, kad jinai yra labai sunkiai įpakuota ir aš nežinau kodėl, bet man atrodo, kad jinai gali bet kada arba iškristi, arba pradėti birėti. Taip pat panaši situacija yra ir su štai šita spalva, jinai yra tokia tamsiai violetinė irgi blizganti, jos abi, būtent šitas dvi spalvos yra labiausiai blizgančios, man atrodo, jos tokios, kur net reikėtų specialios bazės blizgučių, kad jas panaudoti ir pasimatytų visas ryškumas. Ir tada yra visa likusi paletė. Yra labai nemažai violetinių spalvų, tokių šiek tiek į melsvumą. Šita spalva man yra viena iš tų, kur aš nelabai suprantu jos istoriją čia ir kodėl jinai yra čia, nes mano nuomonė jinai gan sunkiai dera su kitom, na gal su tom šviesiom jo, bet bendrai imant kažkaip aš nelabai įsivaizduoju kažką tokio su ja. Taip pat yra raudona tokia, jinai yra šiek tiek blizganti, aš labai tikėjausi, kad jinai yra matinė kažkodėl ir įsivaizdavau, kad jinai yra matinė, tai šiek tiek nusivyliau, nes labai jau senai noriu grinai raudonos matinės spalvos, bet man atrodo bus gerai ir šita, nes blizgančios raudonos gal irgi neturiu. Man labai patinka šita spalva ir labai laukiu ją panaudoti, jinai yra bent jau dienos šviesoje atrodo absoliučiai juoda su violetiniais blizgučiais. Dabar jinai atrodo tokia net kaip parlamutrinė. Iš vienos pusės žiūrint atrodo yra visiškai violetinė su blizgučiais, bet labai tamsi violetinė. Iš kitos pusės žiūrint jinai atrodo visiškai juoda su violetiniais blizgučiais. Ir man dar šiek tiek kelia nerimą būtent štai ši spalva. Jinai, aš maniau, kad yra grinai auksinė, bet man jinai jau neša kažkiek į žalią spalvą. Bet aišku, priklauso, kaip atrodys viskas ant akies. Šiaip aš nelabai nekantrauju išbandyti šitą paletę ir aš manau, kad jinai yra tikrai savotiška ir graži. Poras spalvų galbūt man netiek patinka, bet iš kitos pusės gal ir gerai, kad yra įdėta tokių gal visiškai ne į temą ar nelabai į temą spalvų, nes jeigu visas spalvas būtų vienodas, tai irgi būtų gal šiek tiek nuobodu. Manau, kad galime pradėti dažyti akis. Reikia atsigerti šaltos kavos, tik tais, kad aš neturiu šiaudelio, kaip Jeffrey's geria. Be to, visus produktus, kuriuos naudojau pasidaryti šitą makiažą, rasite apačioj. Jeigu kažkas kažkam yra įdomu. Na va, ir dabar imsiu spalvą būtent šitą, dar be to man labai patinka spalvų vardai. Ta prasme, pavyzdžiui, Royal Pain, Bleeding Heart, Blood Queen, Hiking, Scandal Water, Beauty Sleep, Betrayal, Your Majesty. Ai, nu tai jo, imsiu būtent štai šitą spalvą ir jinai yra Your Majesty ir jinai yra praktiškai balta, bet man gal šiek tiek neša į tokią
pilkšva, melsva, bet labai labai sunkiai įmatyti tai. Tai aš su ją paimsiu ir užfiksuosiu abu du vokus. Nubirėjimas yra tikrai neblogas. Nežinau, ar jūs galite matyti, pabandysiu priartinti. Nesimato, bet toks neblogas pabirėjimas. Vos priliečiau ir iš karto visur pilna pribirėjo. Bet man irgi niekada šitas dalykas iš tikrųjų nebūna problema su paletėm. Mano daug mėgstamų palečių byra, pavyzdžiui, Anastasijos Beverly Hills Soft Glam tikrai nemažai byra, bet aš kažkaip niekada nemačiau tokį blogo dalyko, nes pati paletė man nesveikai patinka. Ir noriu pradėti būtent su štai šita tokia šviesiai pastelinė, gal violetinė. Ir aš ją pradėsiu. Oho, pigmentacija iš karto pasirodė, wow. Tai šitą spalvą aš sklaidau štai čia į priekį ir noriu šiek tiek išeiti čia viršui, nes darysiu gan... Nu, pamatysit, ką darysiu. Dabar imsiu šiek tiek tamsesnę violetinę spalvą, štai šią. Tamsinsiu čia šiek tiek. Na, kol kas pigmentacija tai tikrai labai labai gera. Ir kas man dar labai patinka, kad kuo daugiau dedu spalvos, tuo ir jinai ryškėja. Ta prasme, žiauriai lengvai, tik šiek tiek daugiau paimu ir jinai ryškėja. Tai aš vis ryškinu su ją ir vėliau pasiemus tą šviesesnę spalvą, sklaidau. Imu štai šitą spalvą, jinai yra tokia kaip rožinė, net nežinau, dešros spalva. Daktariškos dešros spalva, grinai. Ir ją įmaišau į čia ir sklaidau. Šiek tiek labai nedaug išeinu iš už antokio, štai čia, iš už ribų. Nežinau, kaip jums atrodo per kamerą, bet realybėj tai sklaidosi viskas žiauriai lengvai, labai lengvai pakuojasi ir maišasi spalvas. Laikas imti kitą spalvą ir aš labai noriu pabandyti pačią ryškiausią tokią violetinę spalvą. Tikiuosi, kad čia bus geras sprendimas, nes šiaip su violetiniam spalvom kartais būna problemų, ypatingai su tokiam ryškiam. Ir noriu ją dažyti štai čia. Šiaip iš to, ką naudoju, nubirėjimas yra žiauriai mažas po mano akim, kas mane žiauriai stebina, nes dažniausiai taip nebūna. Ir jeigu spalvos šitai byra paletai, labai dažnai jos byra ir nuo akių. Gerai, dabar manau, kad rizikuosiu. Imsiu štai šitą tamsą spalvą. Pakuosiu į kampą. Jau nebežinau, kas čia darosi, matau, reikės daug ką valyti, nes šiek tiek čia porą vietų sugadinau, nors aš nežinau, kodėl per kamerą atrodo taip blogai, nes realybėj tikrai tų plėmų tiek nėra, nu, bet dabar pasimsiu vatos ir šiek tiek pavalysiu tą vietą, kur dėsiu maskuoklį ir darysiu lanką. Nu, čia praktiškai nieko nepavarau. Imu tą patį maskuoklį, kurį naudojau kaip savo bazę. Va, štai jisai. Ir piešiu lanką. Labai senai dariau, tai tikiuosi, kad gausis. Na va, pasidariau vienos akies lanką ir manau pabaigsiu su ja ir tada eisiu prie kitos akies. Taip pačiai pradžioj naudosiu, manau, kad štai šitą tokią blizgančią violetinę spalvą. Ir ją pakuosiu štai čia prieki. Wow, realybėj tai atrodo tokia graži. O čia nuo lemponai atsišvečia ir balta atrodo. Dabar noriu kažkokią kitą imti spalvą ir net nežinau kokią. Gal pabandysiu dar šitą? Jinai tokia jau kaip ir rožinė labiau. Ir jas šiek tiek pamaišysiu, bet dar paliksiu vietos dar vienai spalvai. Wow, šitas blizgančios spalvas yra tikrai žiauriai gražios. Ir dabar paskutinę spalvą imsiu būtent šitą. Labai labai noriu paimti tą tokią intensyvę blizgančią. Man patinka. Dabar padarysiu tą patį su kita akim. Bet aš vis dėlto noriu į vidurinę spalvą palikti ne tą baltą, nes man čia kažkaip blankiai atrodo, o jums iš viso kažkodėl nesimato, bet noriu imti tą savo nelaimelę spalvą. Pasižiūrėsiu, kaip šita spalva atrodo ant viršaus. Atrodo viskas labai gražiai, pala, gal matau vieną dalyką, kurį reikia patvarkyti. Šiek tiek dabar nubirėjimo yra po akim, bet labai normalu. Tiesiog pasiėmusi šepetėlį sausą pudrą, štai taip padarysiu ir taip nuvalau.
na, viskas sutvarkyta ir dabar noriu po akim padažyti, tai po akim viskas jau čia eis, man atrodo, labai lengvai. Aš noriu šiek tiek padidinti gal rožinę spalvą čia, tai imu šitą daktariškos dešros spalvą ir su ją dažau po apačią. Dabar ant viršaus galvoju, gal pamėginsiu štai šią spalvą. Ir dabar noriu pasiimti labai mažą šepetėlį, pasiimti štai šitos ir padažyti čia prie pat blakstienų. Ir dabar, dieve, aš tiek čia visko darau, pasimsiu gal tą štai, kurią prieš tai naudojau vidury to blizgučio, tą vidurinį blizgutį, kaip tą vidurinį blizgutį. Sujungiu čia tą violetinę ir dažau šiek tiek į priekį, bet, dieve, prisivariau šešėlį, man atrodo, į akį. Na va, baigiau, dabar užsilenksiu blakstienas, pasidažysiu ir užsiklijuosiu blakstienas. Na va, pagaliau prisiklijavau blakstienas. Ta prasme, jos tikrai yra labai gražios, bent jau man labai patinka, bet jas prisiklijuoti tai tragedija, jos visiškai nelipo. Aš nežinau, ar čia aš kažką negerai dariau, ar kas yra, bet žiauriai sunkiai prisiklijavau ir iš tikrųjų net nelabai gražiai man čia priekis šitas kažkaip atkibęs šiek tiek. Ir pasidažiau lūpas irgi, kol radau lūpdažį, aš pastebėjau, kad pas mane yra grinai tokios pačios spalvos. Aš turiu lūpdažį žiauriai daug, bet visos spalvos yra tų pačių tonų, tik šviesesnė, tamsesnė. Ir kai reikia kažko, kas tiktų va prie ypatingai spalvotų įvaizdžių, nieko nerandu. Nu žodžiu, bet man atrodo, kad visai gerą čia padariau kombinaciją. Pasiimu šiek tiek Nyxo lūpdažio, tada pasiimu maskuoklį, pašviesinau pradžią ir pasitepiau su nauju savo Dior Lip Maximizer. Žodžiu, šitą lūpas putlinantį blizgį nusipirkau jį, kai keliavom į Vengriją, nes labai senai norėjau ir labai girdėjau daug gerų atsiliepimų ir kadangi apskritai Fenty Beauty mane labai užkrėtė blizgių maniją, tai galvoju, pabandysiu. Tai baigiant šitą video, ką galiu pasakyti, problemų praktiškai visiškai jokių neturėjau su šita palete, kalbant apie jau kai dažiausi šešėlius. Tikrai spalvas buvo ir pigmentuotas, bet tikrai taip neblogai pigmentuotas iš karto paėmus, ypatingai tos pastelinės, nes labai dažnai su pastelinėm spalvom būna, tai bent jau iš Nyxo paletės ir iš poros dar palečių, kad jas reikia vis lipdyti ir lipdyti ir lipdyti. O čia aš buvau pasiėmusi šepetėlį, iš karto užėjau ant voko ir jau buvo ryški spalva. Tai va, bet šiaip esu labai nustebinta kokybė, man labai labai patinka, koks įvaizdis gavosi. Tai Mighty Cup of Makeup užskaito, aprūvina, kaip Jeffrey sako, šitą paletę. Aš manau, kad jinai yra tikrai labai geros kokybės, tikrai matosi, kad yra įdėta daug darbo, meilės ir kūrybiškumoje, ir kokybė jos viduje man irgi labai patinka. Aišku, pabandžiau dar tik pirmą kartą, tai galbūt kitas spalvas panaudojus pamatysiu, kad kažkas ir yra ne taip gerai, kaip aš dabar manau, bet kol kas kiek bandžiau ir susipažinau su Jeffree Star palečių kokybę, tai aš manau, kad čia buvo labai didelis pasisekimas ir aš tikrai nenusivyliau. Tai tikiuosi, kad šitas video jums patiko, kad buvo įdomus ir naudingas. Ir tie, kurie turite jau kažkokią Jeffree Star paletę, galbūt turit visą kolekciją, ar esat bent jau bandę jo kokybę, parašykit man į komentarus, ką turit, kas patiko, kas nepatiko ir kaip jum yra jo palečių kokybė, nes aš vis tiek manau, kad visų palečių kokybė turėtų būti labai panaši pas jį. Ačiū labai, kad žiūrėjote ir tikiuosi susitiksime kitame video. Čia!